gavau daug žaidybinio laiko. Tai kaip man, kaip jaunam žaidėjui, tai yra svarbiausias dalykas, manau. Buvo visko, daug patirties, tai vertinu gerai. Sunku ką pasakyti, buvo daug keitimų, visokiausiai keitėsi treneriai, gal trūko to stabilumo komandoj, jauna komanda. Manau, gal tai kišo labiausiai koją praeitą sezoną. Prieš Europos vis tiek atrankos varžybas jaučiasi, Europos lygos atrankos varžybas jaučiasi tikrai jaudulys, bet kai teisėjas sušvilpia ir mačas varžybas prasideda, tai tikrai dingsta jauduliukas ir pradedi galvoti tik tais apie futbolą, apie žaidimą. Buvo labai geros emocijos, tikrai pats debiutavau tame turnyre ir prieš Derry City. Komanda gal nėra labai žinoma, bet vis tiek iš Britų salino buvo sunkios varžybos, tikrai prireikė daug energijos, daug jėgų reikalavo. 120 minučių, tai jautėmės tikrai labai gerai po varžybų. Visų pirma, tai yra didesnė atsakomybė. Turi rodyti pavyzdį tiek aikštė, tiek už aikštės ribų. Bet žinoma ir malonumas iš kitos pusės, kad komanda įsirinko, reiškia pasitikė ir reikia garbingai atstovauti. Kai galiu, tai tikrai stengiuosi duoti patarimus jaunesniems žaidėjams. Jeigu matau, kad galiu kažką pasakyti, tai tikrai stengiuosi, noriu padėti. Nes tuo metu ir komanda mūsų stiprė, tai tikrai svarbus dalykas. Bet nesakyčiau, kad esu jau visiškas veteranas, pačiam reikia daug ko išmokti dar ir dar tikrai yra kur tobulėti. Tikrai lengviau, kai vieni kitus pažįstam, žinom, kur kas atsidengs, kaip kas labiau mėgsta priimti kamuolį, todėl manau, tas branduolio išlaikymas yra svarbus dalykas komandai, ypač kai ruošiame sezoną. Reikia visų pirma įrodyti, kad tikrai nebuvome verti ir esame geresni negu praeitą sezoną parodėme. Žinoma, vėl grįžti ir užimti Europos, kad patektume Europos turnyrus, manau, tokie yra pagrindiniai tikslai. Buvo tikrai daug ko pasisemti, Žalgirį užaugau, tai tikrai tam buvo toks, sakyčiau, gal kokybiškas futbolas, visi tai baziniai dalykai, Stumbrė vėlgi buvo kitoks mentalitetas, treneriai iš užsienio, daug žaidėjų iš užsienio irgi kitoks mentalitetas, kitaip žaidžia, tai tikrai daug patirties Sūduvoje irgi. Buvo naujas treneris, man naujas treneris, komanda žaidė irgi tokį subrendusį futbolą, gal sakykime, daug subrendusių žaidėjų vyresnių, tai iš kiekvieno buvo ko išmokti ir tikrai tas laikas, manau, mane sustiprino. Svajonė galbūt būtų, stebiu labai Anglijos Premier lygos lygą, tai tam būtų šį pasaką žaisti ilgalaikį perspektyvoje. Nežinau, iš tikrųjų visos užsienio lygos, dauguma bent jau šių tikrai norėtųsi save išbandyti ir nėra taip, kad vis šitą važiuočiau, šalį šitą nevažiuočiau, taip tikrai nėra, priklauso kaip aš save matyčiau toje komandoje ir toje šalyje.